Sveiki visi, su jumis Artūras ir nusprendžiau pagaliau įrašyti savo Minecraft'o let's play. Tai yra šiokių tokių niuansų, apie kuriuos norėčiau pakalbėti ir tai turbūt užtruks visą epizodą. Na, pirmas dalykas yra tas, kad jūs tikriausiai negirdite žaidimų garsų ir dabar paaiškinsiu visą istoriją ir situaciją, kodėl ir ar turėsite apskritai galimybę girdėti. Taigi, visų pirma, negirdite todėl, kad aš juos girdžiu. Žinau, kad tai nieko nepasako, bet situacija tokia, kad aš įrašinėjau Minecraft'ą su Ubuntu operacinė sistema, kaip nedaugelis iš tikrųjų. Daugelis, manau, tai daro su Windows operacinė sistema, bet Linux operacinės sistemos man labiau prie širdies ir todėl čia yra iš tikrųjų viskas gan kebliau. Turiu omeny, tam iš tikrųjų situacija tokia, kad tam, kad įrašyti žaidimo garsus, realiai aš turiu girdėti pat save. Ir jeigu kada nors bandėte įrašinėti į mikrofoną, ką nors ir ausinėse girdėti pat save, tai iš tikrųjų nėra lengva kažką kalbėti ir generuoti kažkokias mintis. Nes iš tikrųjų toks jausmas, kad jūs patys save pertraukite. Tai įsivaizduokite, kaip jūs... Įsivaizduokite, kad kalbate ir nuolatos kiekvieną sekundę kažkas jūs pertraukia. Ir kai nustojate kalbėti, tyla, okei, labai faina, jūs norite pradėti kalbėti ir kai tik pradedate, jūs save girdite ir jūs pat save pertraukite. Ir iš tikrųjų tai yra labai, labai, labai nemalonus jausmas. Na, bent jau neįprastas man, manau, galbūt prie to galima priprasti, bet aš nepripratau dar, todėl dabar aš savęs negirdžiu, bet be problemų girdžiu savo garsus, žaidimo garsus turiuomenį. Ir iš tikrųjų, ką viso to noriu pasakyti, kad yra vienas būdas, kol kas vienas būdas, kaip jūs galite girdėti žaidimo garsus, tai aš galiu įrašinėti vėlgi ir žaidimo garsus ir savo balsą, bet tuomet privalėsiu nusimti ausines, nes iš tikrųjų, kaip minėjau, labai labai negaliu, na, aš negaliu kažko kalbėti apskritai, kai mane visą laiką nuolatos kažkas pertraukia. Tai dėl to aš turėčiau nusimti ausines ir pats negirdėti jokių žaidimo garsų. Tai aš pasirinkau pirmą epizodą padaryt tokį tiesiog be žaidimo garsų ir toliau, jeigu jums vis dėlto reikia žaidimo garsų ir jaučiate, kad taip žiūrėti nenorite, tai yra, kad be garsų yra ne taip įdomu arba su garsais tiesiog būtų geriau, tai parašykite komentaruose, kad jums reikia žaidimo garsų ir tuomet aš arba žaisiu pats neklausydamas, kas vyksta aplinkui, kas yra iš tikrųjų labai sudėtinga, arba rasiu kažkokį kitą būdą, kaip suderinti visus šios mūsų du dalykus. Tai tiesiog palikite savo nuomonę. Ir dėl to dalyko, kad sunku kalbėti, kaip pat save pertraukė, iš tikrųjų žinau, kad radio stotyse kartais... Na, žinau, kad kai profesionalai, sakykime, įrašinėja savo balsą, jie visuomet girdi patys save, kai jie kalba. Galbūt jie yra pripratę, aš nežinau, bet man iš tikrųjų yra sunku ką nors pasakyti be scenarijaus, kai girdžiu save. Tai vienas dalykas, kuris yra sunkus, ar ne? Antras dalykas, kuris yra sunkus ir juos kartu sujungus yra dar sunkiau, dvigubai sunkiau, tai yra tas dalykas, kad iš tikrųjų yra sunku kalbėti kažką ir žaisti vienu metu žaidimą. Tai yra, kai tu kalbi be jokio scenarijaus, tarkim 20 minučių, iš tikrųjų gali būti toks žodžių trūkumas arba minčių trūkumas ir gali būti tokių situacijų, kai tiesiog žmogus neturi ką pasakyti. Bent jau tas žmogus, kuris dar nėra įpratęs tokių dviejų dalykų daryti vienu metu kaip aš, tai man iš tikrųjų yra sunku generuoti mintis ir žaisti. Tai kitas dalykas... Tai vėlgi, šitos du dalykus sujungus, iš tikrųjų gaunasi dar sunkiau, nes įsivaizduokite, kai jūs girdite save, bandote sugeneruoti kažkokias mintis, kas jau yra sunku, kai pat save pertraukia ir dar turi žaisti, tai gaunasi labai sunku.
Na, bet bandysiu kaip nors priprasti prie viso to ir bandysiu padaryti taip, kad jums būtų įdomu ir jums būtų geriau. Tai mano dabar paaiškinsiu, ką aš maždaug planuoju. Ok. Ką aš planuoju šiose serijose, bent jau pradžioje. Tai aš neplanuoju iš pradžių daryti kažko panašaus į, sakykim, namą ar būdą, kur aš galėsiu slėptis. Nuo naktį, ta prasme. Iš tikrųjų, galbūt bus tokių situacijų, kad man teks įlysti kažkokį keivą ir rinkti kažkokių resursų, tai aš nedarysiu to specialiai naktį, bet iš tikrųjų pradžioje vis tiek reikės lysti į tos keivus. Ir negalvokite, kad aš slėpiuosi, nes iš tikrųjų žaisiu hard režimu, kad būtų įdomiau. Tai mano užduotis būtų pirmais epizodais pasidaryti savo maisto šaltinį, tai yra kažkokį maisto šaltinį, kad aš galėčiau ateities epizoduose nesirūpinti maistu, o tiesiog daryti jau įdomesnius dalykus, kurie bus įdomus jums, nes nemanau, kad jums bus labai įdomu, kaip aš darausi arba medžioju savo maistą. Pavyzdžiui, tai darau dabar, pasakykit man, ar tai įdomu. Ok, taigi, pasirūpinsiu maistu, nežinau, pasodinsiu kažkius dalykus, kad auktų, pasidarysiu galbūt gyvulių kažkokią nedidelę fermą ir tuomet galėsime pereiti prie tokių įdomesnių dalykų. Tai kodėl aš noriu pasirūpinti maistu, o nedaryti tai to paties, ką daro kiti, nes iš tikrųjų taip nebus įdomu. Ir ką turiu omeny, tai kad aš nesiruošiu statyti kažkokio namo ir jame apsigyventi ir ten jį dekoruoti. Na, ateityje galbūt pasidarysim kažkokią buveinę, galbūt ir negreitai, bet tai nebus įprasta. Mes pasidarysime kažkokią nestandartinę buveinę, kurioje dekoracijos nebus, kaip kiti darosi, tarkim, kažkokias sofas ten, nežinau, kažkokias, sakykim, interjero detalės. Aš labiau planuoju pasidaryti kažką panašaus į mechanizmus. Tiesiog norėčiau papuošti savo namus mechanizmais. Nes iš tikrųjų man patinka redstone'as. Nelaikau savęs profesionalu toje srityje, bet manau daugelis iš jūsų žinote, kad esu programuotojas. Ir tame redstone'e išvelgiu šiokios tokios logikos. Ir šie du dalykai, tai yra programavimas ir redstone'o sistemos, sakykim, mechanizmai, kažkuo siejasi vis dėlto, siejasi turbūt logika ir, na, kažkas panašaus vis dėlto yra. Dėl to turbūt redstone'as mane taip ir patraukė ir tai yra turbūt kažkia neatsiejama, sakykime, Minecraft'o dalis, be kurios turbūt aš net nežaisčiau šio žaidimo. Tai, sakykime, kad šiuose epizoduose daugiau matysite kažkokių galbūt mechanizmų ar kažkokių kitokių dalykų. Galbūt nebus tai susiję visiškai su redstone'u, bet galbūt vėlgi tai bus kažkas iš elementarių blokų arba vandens kažkokios sistemos, bet nebus elementarūs pastatai kažkokie ar tiesiog įrašai, kuriuose aš bandysiu išgyventi elementariai. Manau, išgyventi man be problemų pavyks ir to pačiu darant, sakykim, kažkokius įdomius dalykus, kuriuos jūs patys galėsite panaudoti. Tai vėlgi nesakau, kad aš esu kažkoks asas ar kažkas panašaus. Toli gražu nesu, Minecraft'o nežaidžiu taip jau ir ilgai. Galbūt tai ir matosi, aš nesiginčiu, bet kokiu atveju šiuose epizoduose mes bandysime, aš bandysiu kažko išmokti ir galbūt to pačiu pamokyti jūs. Žiūrėsime, kaip man seksis tai. Ir iš tikrųjų šiuose epizoduose pamatysite tokių dalykų, kad bus nukerpamos atitinkamos vietos, nes kaip minėjau, gali būti minčių kažkoks trūkumas ir bus tokių vietų, kad aš tiesiog tylėsiu, nes neturėsiu ką pasakyti, arba kalbėsiu kažkas nesąmonės, kurių jau išgirdote turbūt pakankamai šiame epizode. Na, bet tikiuosi, tai nebus labai baisu ir dalį arba visą tai aš tiesiog iškirpsiu. Nežinau, kaip aš apkarpysiu dar šį epizodą, bet, na, jūs jau matysite paruoštą produktą, jeigu aš jį apskritai karpysiu, aišku. Ir tai vėlgi, kol kas užduotis bus pasistatyti kažkokią
gyvūnų, galbūt fermą, galbūt kažkokią javų ar kaip tai grūdų fermą, nežinau kaip tai vadinasi, turbūt grūdų, kad auktų kažkas ir kad mes turėtume tiesiog maistą ir po to galėtume užsiimti jau, sakykime, elementariais paprastais dalykais, kaip, oh shit. Jo, kad galėtume užsiimti minėtais mechanizmais ir kitom mano idėjom, kurių turiu šiek tiek paruošęs jums. Tai per kelis epizodus, na galbūt per sekantį epizodą pilnai apsistatysime savo būtent maisto šaltinių ir galbūt pakalbėsime apie ką nors ir... Taigi, kaip minėjau, iš tikrųjų karpysiu savo vaizdo įrašus, nes bus šioks toks, sakykim, minčių trūkumas vėlgi ir todėl nenustepkite, jeigu pas mane atsiranda kažkokių naujų resursų, iš tikrųjų viskas vyks sąžiningai ir aš jos pats išsikasiu, tiesiog tai nebus nufilmuota arba tai bus iškirpta. Ir iš tikrųjų planuoju viską filmuoti, kad darau šiame pasaulyje, bet manau kartais bus tokių epizodų, kai tiesiog naujame epizode pamatysite kažką tokio, ko aš dar, sakykime, nerodžiau, kaip aš tai darau, arba kažką susikursiu, arba pasistatysiu, arba susirinksiu kažkokių resursų, nefilmuojant apskritai. Bet tai nebus labai taip drastiška, tai yra nebus taip, kad aš labai daug padarau be jūsų, tai yra be, sakykime, kameros. šūdas. Kur mūsų krosnis? Jis manęs dar neužkritė. Šūdė. Okay. Taigi. Štai jinai. Tiesiog neapšviesta. Taigi, nenustepkite, jeigu pamatysite kažkokių resursų, visus juos susirinksiu sąžiningai ir slowness. Na ir dar turbūt norėčiau pasakyti, kad vėlgi mano komentavimo įgūdžiai dabar nėra tokie geri, nes man tai yra visiškai neįprastas dalykas daryti du tokius darbus vienu metu. Su auditorija ir su vaizdo įrašais dirbu gan seniai, jau keletą metų, bet tai darau dažniausiai netiesiogiai, bent jau minimaliai pasiruošęs, nes mokau žmonės programavimą. Jei kas dar nežinote, tai yra kanalas 3DF Official. Kanalo adresas bus komentare, arba tiksliau video aprašyme. Na, ir ten aš mokau žmonių programavimo. Ir realiai tam nereikia, sakykim, labai daug galvoti būtent kuriant tą pamoką, nes visa ta apgalvojimą ir visą tą maždaug, sakykim, scenarijų aš būnu pasiruošęs prieš wow, ar ten dega? Kągi, būnu pasiruošęs prieš pačias pamokas ir iš tikrųjų čia yra kiek kitaip. Čia man reikia žaisti ir tuo pačiu metu kalbėti ir generuoti tas idėjas, nes aš nemanau, kad reikėtų ruoštis prieš kiekvieną epizodą, apie ką aš kalbėsiu, nes tai bus labai jau neįdomu. Įdomiau, kai žmogus turbūt kalba, sakykim, spontaniškai, ekspromptu. Ir, okay, turim vandens. Ir mums reikėtų šiek tiek geležies. Nes norėsime pasidaryti keletą fermų turbūt ir tam mums prireiks kibiro. Taigi reikės truputį kasinėjimo. Bet manau, tai padarysime kitame epizode. Šiame norėjau šiek tiek tiesiog pakalbėti apie visą tai, ką aš planuoju. Tai vėlgi nebus elementarios let's play.
yra nebus elementarius let's play įrašai, bus kažkas, manau, įdomesnio. Ir manau, man tai gausis. Na, bet žiūrėsime, kas gausis, iš tikrųjų nieko negaliu dar pasakyti, bet idėjų šiek tiek turiu. Turiu idėjų, kaip mes apstatysime visą tai, turiu idėjų, ką mes darysime, visų jų neatskleisiu. Kol kas žinokite tik tai, kad mums reikia pasirūpinti maistu, o tada galėsime pradėti įdomesnius dalykus. Nesakau, kad visos idėjos bus originalios, galbūt beveik visos bus jau matytos, bet galbūt aš tai pateiksiu savaip. Nesakau, kad kažką kopijuosiu, bet nesakau ir, kad tos idėjos arba tie dalykai, kuriuos aš padarysiu, bus visiškai mano, nes tai yra absurdas. Šitiek žaidėjų yra Minecraft'e ir iš tikrųjų bus taip, kad kažkas gali kartotis ir kažkas gali būti matyta. Na, bet manau, būsiu pakankamai originalus ir įdomus jums. Galite nekomentuoti, kad mano komentavimo įgūdžiai yra silpni. Žinau ir pats. Na, bet jei norite įkasti, tai būtinai įkaskite. Taip tik labiau motyvuosite, pakritikuodami. Ir bandysiu taisytis. Tai manau, tiek šiame epizode, tiesiog norėjau šiek tiek papasakoti apie tai, ką planuoju, apie tai, kas aš esu, nors nežinau, ar pakankamai gerai susipažindinau su jumis, nes papasakau apie save tik tiek, kad esu programuotojas ir kad turiu kitą kanalą, kuriame įrašau programavimo pamokas. Na, tai nėra tik programavimo pamokas, ten yra, na, iš tikrųjų, apie savo pirmąjį kanalą, tai yra senąjį kanalą, aš jums papasakosiu, skirsiu visai kitą epizodą, nes ten iš tikrųjų yra daug ką papasakoti ir tai yra šiek tiek komplikuota, ten, galima sakyti, yra visa istorija. Papasakosiu apie savo projektus ir savo veiklą kitą kartą, na, kol kas turbūt tiek. Tai ačiū už dėmesį, laukiu jūsų atsiliepimų, komentarų, laukiu jūsų dėmesio ir... Na, bandysime tobulėti. Tai iki.